Labas vakaras visiems. Šiandien noriu pakalbėti labai svarbia ir aktualia tema. Matau, kad vis daugiau rudenį serga žmonių. Ir vienas iš būtiniausių vitaminų, tai yra vitaminas D. Ir noriu, kad jūs patys nuspręstumėte, ar jo jums trūksta ar ne. 6 požymiai rodantis, kad organizme trūksta vitamino D. Pirmasis požymis, yra tai, kad dažnai pasikartojantis peršalimai ar gripas. Tai jeigu dažnai jau pradedat pastebėti tokius simptomus kaip sloga, pavyzdžiui, kosulys, gerklės perštėjimas ar kažkokie kiti simptomai, tai gali rodyti, kad vitamino D yra tikrai mažas kiekis, nes vitaminas D labai stipriai prisideda prie mūsų imuninės sistemos palaikymo. Antrasis požymis yra tai, kad, pavyzdžiui, jūs atsikėlėt iš pačio ryto arba per pietus jau jaučiatės pavargę. Taip tikrai neturėtų būti ir tai nėra normalu. Tai gali būti ženklas, kad iš tikrųjų reikėtų pasitikrinti vitaminą D. Einam prie sekančio. Polinkis į depresiją, slogi nuotaika. Tai iš tikrųjų vasarą mūsų nelepino saulė Lietuvoje. Ir labai daugelis žmonių, netgi kas dabar atsilikinėja tyrimus dėl prastos netgi nuotaikos, pastebi, kad vitamino D kiekis tikrai yra pas juos sumažėjęs arba netgi mažas. Tai siūlyčiau padaryti ir jums, jeigu dažnai jaučiatės apatiški, neturite energijos, motyvacijos. Lėtai gyjančių žaizdos, jeigu įsipjaunat, įsibrėžėt ir iš tikrųjų matot, kad negyja ta žaizda, tai apie vitaminą D irgi reikėtų pakalbėti, pamastyti, prisiminti. Šiek tiek jaudinu, senai laivą dariau. Osteoporozės vystymasis. Tai vitaminas D iš tikrųjų gal daug kas nežino, labai stipriai prisideda prie osteoporozės vystymosi, jeigu jo trūksta mūsų organizme. Tai jeigu mes palaikysim vitaminą D pastoviai reikiamą kiekį organizme, tai mes galėsim sumažinti tikimybę osteoporozei. Kaulų, nugaros ir raumenų skausmai, tai daugelis žmonių turi dėl tiesiog sunkaus darbo, bet nedaugelis žino, kad būtent dėl vitamino D trūkumo irgi gali skaudėti raumenis ar netgi kaulus. Ir čia noriu pakalbėti apie veganišką vitaminą D, aš būtent tokį renkuosi, nes jisai turi gerą pasisavinimą, tinka ir veganiškiam žmonėm. Tai jeigu tu esi tas žmogus, kuris veganas arba vegetaras, tai tau tikrai tai labai yra svarbu. Kas man patinka šitame vitamine, tuo, kad iš tikrųjų tu gali pajausti poveikį, jo užtenka labai ilgai, nes matote, yra 120 tokių mažų tabletyčių, tai tinka labai duoti vaikams, paaugliams, labai lengva nuryti. Ir užtenka 4 mėnesiam, net jeigu, pavyzdžiui, jūsų vitamino D kiekis yra tinkamas, tai galima tiesiog palaikyti, kad jisai nenukristų. Nes jau, kaip minėjau, vasara nebuvo labai saulėta, o rudenį, žiemą mes tos saulės iš tikrųjų beveik nematom. Ir visą kitą prašymą jūs galite matyti patys. Tai mano didžiausia rekomendacija būtent šito vitamino D. Ir jisai yra iš tikrųjų, čia dedasi ir D3 ir D2, todėl, kad būtent šitaip yra ir gamtoje. Na ir kągi, švitėkite gerą savijautą, turėkit nuotaiką, turėkit energijos ir iš ryto iki pat vakaro jauskitės energingi. Tai jeigu kyla kažkokių klausimų dėl vitamino D būtent šito ar skaidrių, galite parašyti man asmeniškai, konsultacija yra nemokama ir mes mielai su jumis pakalbėsim. Gražaus jums vakaro ir geros nuotaikos.